Labas rytas visiems. Ankstyvas rytas, man ne visai gal toks standartas, bet bandysim kažkaip švežiai. Taip, tai gal visų pirma, iš tikrųjų, kol vat ir Lina paleis prezentaciją, aš iš tikrųjų gal ir noriu pradėti nuo to, kad realiai, kai gavau šitą užduotį, inclusion, man iš tikrųjų labai daug klausimų kilo, tai apie ką čia man dabar reikės pasakoti. Tai iš tikrųjų ir pabrausinau, pasižiūrėjau Wikipedijoje, kas tai yra, nes pirmoji mintis iš tikrųjų buvo, vėlgi, tas įtrauktis, ne, tiesioginė tas vertimas yra įtrauktis. Pirmoji mintis viskai aišku buvo apie kitokių, neįgaliųjų ir panašiai įtraukimą. Ir galvoju, ar čia yra tik apie tai, ar mes kalbėsime plačiau. Tai va, tai iš tikrųjų noriu pasakyti, kad... Aha, ačiū labai. Taip, grįžtant... Oi, ne į tą pusę! Kur? Atgal! Ne. Atsiprašau. Tai va, tai kalbant apie apskritai tą patį terminologiją, tai nėra vien tik apie neįgaliųjų ar kitokių rasių įtraukimą, bet apskritai kaip gyvenimo būdas, kad įtraukimas iš tikrųjų yra kur kas plačiau ir kad įtrauktis prasideda galbūt net ir nuo mūsų pačių. Tai jeigu mums Lina kažkaip sugebės su tom technologijom paleisti. Taip. Aha, kažkas matosi. Tai vat kaip ir matosi vienas iš... pakeitimas savo tam tikrų veiksnių ar aplinkybių ir įpročių, kurie būtent jie keičia apskritai viską. Tai va, tai pabandysiu, aš iš tikrųjų dėl to labai irgi galvojau, ką čia jums papasakot. Todėl pakalbėsiu truputėlį plačiau ir tai yra apie kultūrinę įtraukti apskritai. Ir jeigu tai pradėti nuo pat pradžios, iš tikrųjų, kas yra tas įtraukimas? Įtraukimas prasideda nuo pačių mūsų pradžios, nuo šeimos. Šeima jau yra įtrauktis, kitas žmogus yra įtrauktis. Ir čia parinkau galbūt ne visai pavasarišką nuotrauką, bet norėjosi tokio kontrasto. Tai, kaip ir matote, mes abu, čia esu aš, Zivile Diawara ir mano Viktoras vyras, kaip matote, juoda balta, pati pradžia, jau yra labai skirtingi žmonės. Iš tikrųjų, mes turime ne tik tai tas pačias šaknis labai skirtingas, net ir odos spalva, bet turime labai skirtingą išsilavinimą, skirtingą auklėjimą, augimą skirtingose aplinkybėse ir panašiai. Ir iš tikrųjų tai yra didžiulė dovana sutikti kitokį žmogų ir kartu atrasti, kas galėtų vienas kitą papildyti. Ir taip, mūsų iš tikrųjų abu vienijo, kad mes buvom labai dideli darboholikai. Dirbom tikrai atskirai ilgą laiką. Ir mūsų vienijo meilė kultūrai ir menui, ir muzikai. Tai va, ir kas gali atsitikti susijungus dviem žmonėm, įsitraukus vienam su kitu. Mūsų pati pirminė idėja, kas iš to gimė, mums pradėjus dirbti kartu. Tai pati pirminė idėja, kadangi Viktoras yra labiau muzikos žmogus, aš labiau mėgstu meną, kiną, teatrą ir visokią kultūrą, gimė mintis, kuri iš tikrųjų buvo tuo metu visiškai netipinė, Lietuvoje to nebuvo tuo metu, sukurti multifunkcinį ir multikultūrinę erdvę. Tai yra įtraukti viską. Įtraukti ir muziką, įtraukti ir kiną, ir teatrą, ir kitokį meną, ir panašiai. Ir tame jau yra užkoduota įtrauktis. Nes kuo tu skirtingesnius žmonės, sektorius, belenka, kultūrą skirtingai įtraukia,
iš to gali gimti labai daug įdomių dalykų. Tai va, tai pati pradžia, ką mes ir sau pasakėm, čia matote pati pirmoji iš tikrųjų yra lofto nuotrauka, čia jau iš tikrųjų yra šiek tiek aptvarkyta. Tai čia taip atrodė, kai mes pamatėm šitą erdvę. Ir tuo metu mes iš tikrųjų neturėjom kažkokių ar didelių investicijų ir panašiai, mes pradėjom visą veiklą turėdami 10 tūkstančių litų, tai čia 3 tūkstančiai eurų. Tai realiai pati pirminė idėja ir buvo, kad mes kūrėme šitą vietą for the people by the people. Kad tie žmonės, kurie ateis, jie kurs, jie prisidės ir mes toliau kursim ir tai yra nenutrūkstamas procesas ir organizmas. Ir taip, nuo pat pradžios mes iš tikrųjų ir deklaravome, ir ėjome, ir tai nebuvo kažkas primesta ar pasiskaityta, tai buvo apie mus pačius, kaip mes patys įsivaizduojame pasaulį ir kaip mes priemame žmonės, ir nuo pat pradžios mums tas buvo labai svarbu, tas skirtingumas ir įtraukimas visokių žmonių. Tai mes kalbam ir apie atlikėjus, mes kalbame apie tai, kad mes jų neskirstome nei pagal rasę, nei pagal lytį, nei pagal, nežinau, ta prasme, pas mus grojo ir Mickey Blanco, ir Zebra Cats, ir Leafas, ir net Kazaki, ir iš tikrųjų Baltic Pride'as vyko ir panašiai. Šitoj vietoje mūsų va, tas žinutė nori manešti, kad to nėra skirtumo, kad iš tikrųjų norisi parodyti tuos skirtingus žmonės, kokie yra kūrybingi ir įdomus. Ir lygiai tas pats yra su auditorija. Ta auditorija, vėlgi, manęs kažkada ir klausti, kokia čia jūsų auditorija, koks amžiaus sektorius arba čia kokia subkultūra ar panašiai. Man, pavyzdžiui, pats žaviausias iš tikrųjų dalykas yra būtent matyti, kaip šalia stovi, nežinau, pankas ar draduotas ir šalia kostiumuotas žmogus ir jie žiūri koncertą ir mėgavosi. Ta prasme, ir man tai yra pats žaviausias dalykas miksuoti ir žiūrėti, kas iš to gaus ir miksuoti tas pačias subkultūras ir tuos pačius amžius, senolius ir anūkas. Ta prasme, tiesiog nuostabu. Tai aš manau, kad čia irgi tai ir yra irgi įtrauktis, ką mes galėtumėm irgi aptart. Kitas dalykas yra bendruomenė. Tai kai mes persikeliam, įsikūrėm loftą, iš tikrųjų pati pirma mintis buvo ta, kad nu, tikrai, tiesą pasakius, įsikūrėm tam tikros šiknos skylėje. Yra gana toli, psichologiškai visiems atrodė, kad čia iš viso kažkur, nežinau, Kaunas tikriausiai, tu prasme, iki ten nukeliauti. Tai pats pirmasis iš tikrųjų dalykas, bet čia tiesiog net nesąmoningai, organiškai iš tikrųjų viskas vyko, viskas prasidėjo nuo aplinkinių žiūrėjimo, kas aplinkui yra, ką mes turim, kokį kūrybinį potencialą, kokias kūrybinės iniciatyvas. Su išnekėtis, bendrauti. Iš to gimė iš tikrųjų be galo daug įdomių dalykų. Realiai visiškai patys sugalvojom ir čia yra tiesiog pačios mano sugalvotas pavadinimas aukštamiestis, nes naujamiestis yra labai didelis ir čia buvo tokia idėja su keliais mūsų tokiais aukštamiesčio bendruomenės nariais, kad visgi kylant į viršų, visas naujamestis yra visai kitoks, mes matome postindustrinį rajoną, mes matome apleistus fabrikus ir panašiai, ir jis turi visiškai kitokį identitetą, ir kad su tuo galima kažkaip tai galvoti, kažkur judėti. Nes vienas tu nieko nepadarysi. Tai realiai iš to gimė be galo daug iniciatyvų, aš nežinau, čia kaip lopšys, aš sakau, čia kuo tu daugiau trauki žmonių, tuo tu daugiau tau gimsta idėjų ir projektų ir darbų ir panašiai. Ir iš to išsivystė ir vyko ir naujamiesčio revoliucija, buvo tokia visa iniciatyva. Vėliau buvo ir aukštamiesčio arterija jau kartu su architektais. Čia, bet, kaip matote, mes su architektais, kurie irgi ir gyvena, ir bendruomenė yra naujamiesčio, buvom sugavę labai be galo daug visokių idėjų naujamiesčio, kaip matote, ir net drambliai buvo. Sugalvoti, kas aš iš tikrųjų galvoju, kad gera mintis būtų. Tai va, ir iš to
kvietėme ir bendruomenę prisijungti, galvoti idėjas, ką mes čia galime su visu šitu rajonu padaryti. Iš to gimė ir mūsų Elfos bendruomenė, kuri dabar labai aktyviai buvusi Elfos fabriko, tik tai mūsų teritorijos jau tokia bendruomenė iš to kilo ir ta pati Open galerija, kuri yra atvira galerija visiems ir mes tokį labai, labai uždarą kiemą, kurį aš kaip sakau, aš pirmą kartą, kai įėjau tą kiemą, aš sakau, čia yra pats baisiausias kiemas mano gyvenime matytas ir tuo metu aš pasakiau, tik menas gali išgelbėti jį, tai va, ir jis dabar iš tikrųjų tampa kažkuo tai unikaliu dariniu ir vienu įdomiausiu galbūt tokia vat vizija, vienu įdomiausiu kiemų padaryti ateity ir galbūt inspiruoti ir kitus, nes niekas jum irgi nei trukdo, nei draudžia daryti kažką panašaus. Mūsų galbūt net ir yra mintis ta, kad mes norime užkrėsti tuo tokiu, kaip sakau, undergroundu ir tokiu neformaliu, neįsitempusiu požiūriu, kad viskas yra įmanoma ir tik tai reikia pradėti daryti. Savanorystė. Vėlgi, pakalbėsim apie įtraukti. Tai yra labai svarbus momentas ir aš, pavyzdžiui, apskritai labai labai vertinu iš tikrųjų savanorius, nes tai yra atėjimas, kaip ir pažiūrėta, with intention. Tu turi tam tikrą intenciją, tu jau ateini su kažkokiu tai noru įsitraukti. Ir aišku, viskas labai priklauso nuo pačio žmogaus. Pats žmogus, jis atsakingas yra. Niekas kitas, tu gali ant lėkštutės pateikti visas galimybes, bet kiek tas žmogus ar susiras draugų, ar susiras kažkokį naują darbą, ar kažko išmoks, viskas nuo jo priklauso. Realiai pas mus pačius lofte galima sakyti, kad šiaip tai netgi gal koks 70% darbuotojų yra būtent iš savanorių atėję. Realiai tu tą žmogų ir pažįsti, tu matai, kad jisai nori, jis yra įsitraukęs, jisai dega ir net nesvarbu, ką jisai moka, išmokti visko galima. Realiai galima sakyti, kad netgi kaip ir pradėjome tą savo veiklą tokio kaip ir know-how, apskritai jo tokio net ir nebuvo. Realiai mes viską patys mokinomės ir darėm ir daug aišku klaidų ir vėl mokinomės ir taip toliau, bet kūrėme tam tikrą visiškai naują modelį ir galiu pasakyti, kad dabar, kad tie patys žmonės, kurie, pavyzdžiui, pradėjo, tarkim, išsilavinimas mokėsi buhalteriją arba ten dailės ir tas buhalterijos žmogus, jisai patapo ir netgi direktorium vienos iš mūsų įmonės ir vienu pagrindinių žmonių arba ten, tarkim, dailės akademijoje bestudijuojantį interjero dizainą, patapo puikia kultūros vadybininkė ir toliau tą dirbant ir taip toliau ir taip toliau. Tai iš tikrųjų yra ir pavyzdžių, kurie pradėjo nuo tiesiog visai kito valstybinio sektoriaus. Atėjo įsitraukę kaip savanoris ir dabar turi netgi ir įmonę ir kuria labai įdomius kūrybinius projektus ir taip toliau. Tai mes visi patys mokinomės, patys įsitraukiam, bet pats svarbiausias dalykas būtent yra tas intention, tai čia tas pats, kas įsitraukimas ir noras. Ir be abejo, kad mes visi vieni su kitais mes ir mokinamės, mes ir iš savanorių ir patys mokinamės. Ir va, pavyzdžiui, čia irgi yra nuotrauka su visais savanoriais, mes po lofto festivalio padarėm tokį, kaip irgi jau pabaigėm, nes buvo sunku, festivaliai, kas, nežinau, teko kam dalyvauti, žinote, kad čia yra toks vienas gyvenimo išbandymų, kur viskas praeina ir atrodo, kad baigėsi gyvenimas. Tai čia mūsų buvo kaip ir afteris visi kartu ir mes galvom, reikia apdovanoti, diplomus įteikti savanoriams. Ir iš pradžių buvo tokia mintis, gal čia darom dabar gar rinkimus, gal kokius, nu čia kas geriausias ir panašiai. Ir paskui aš taip sakau, ai, duodam visiem. Ir iš tikrųjų, tai buvo toks geras sprendimas, ta prasme, kad neskirsi taip, tikrai buvo kas daugiau, kas mažiau, bet kai gavo visi tuos diplomus,
kokie visi buvo laimingi. Kiek buvo inspiracijos, net ir tam tikriausiai, kuris mažiausiai prisidėjo, galbūt net daugiausia tai reiškia. Tai tas įtraukimas yra ir iš vienos pusės, bet ir iš kitos pusės, kaip tu stengiasi įtraukti juos. Vėlgi, kalbant ir išeinant iš ribų ir ta pati patirtis, kuri yra būtent ir įstraukimas, kad jos ieškoti ne tik tai ir viduj tarp savo bendruomenės, bet eiti išorę ieškoti kažko kito. Tai čia iš tikrųjų esame be galo laimingi, įsitraukę į europinę šeimą. Mes jau dabar jau 5 metai, jau 6 iš tikrųjų kaip dirbame kartu, bet 4 metai jau vykdome projektą kartu su 7 partneriais iš skirtingų Europos šalių, kurie iš tikrųjų, man tai čia buvo visiškas absoliutus atradimas. Mūsų misija šito Europavoks projekto yra skatinti europinę muziką ir ją populiarinti. Ir tam yra begalė daug visokių platformų, tai yra ir internetinė platforma, mes ir festivalius, ir pristatome muziką, ir netgi dabar kuriama yra visa linija išpopuliarinti ir pravežti lietuvišką ir visų kitų šalių grupės per visas 7 vietas. Tos vietos, ta prasme, loftas yra pati mažiausia vieta ir pati tokia undergroundas didžiausias. Ta prasme, iš tikrųjų turime labai rimtus partnerius, kurie turi 20-40 metų patirties toje industrijoje ir iš tikrųjų tai yra absoliučiai nerealu susipažinti ir bendrauti ir pamatyti, kad mes iš tikrųjų esam tokie visi panašūs. Ant tiek yra visur vienodos problemos. Nu, tai yra wow. Ir iš kitos pusės yra be galo daug ir tų kultūrinių skirtumų, kuriuos mes irgi atrasdami ir suprasdami, kas tai yra, mes iš tikrųjų iš to labai daug ką išmokstame. Tai šitas projektas mums tikrai labai daug davė, labai džiaugiuosi tuo, kad tai buvo ne kažkoks tai projektas, kuris, nu, ten fondas europinis, padarysim, pinigai gauti ir taip toliau. Tai buvo labai realus dalykas. Tai tikrai tęsis nesvarbu dabar jau kas bebūtų. Ta prasme, yra absoliučiai šeimos jausmas ir labai labai daug galimybių. Ir dabar kaip tik irgi suplikavom praeitų metų gruodžio mėnesį į dar vieną projektą, kuriuo dalyvaus 14 šalių, tai yra ir The Power of Diversity, ir labiau įtraukta bus ir urbanistinė kultūra, ir šokis, kaip čia muzika, tai ten kita, ir labai irgi labai laukiu, labai įdomu, nes aš manau, kad tokie dalykai kaip, nežinau, aš net nemoku pasakyti, bet tas jausmas, kai tu nuvažiuoji kokį nors, nežinau, tarptautinį didelį festivalį, ir eini užkuliusiuose ir supranti, kad pasaulis tikrai, nu, ta prasme, čia kaip Lietuvoje, ta prasme, tu jau visus pažįsti, tave pažįsta ir nu, tau traukiasi tas pasaulis. Tai tikrai yra labai nerealu ir iš tikrųjų iš to gimsta be galo daug dalykų. Ir jau dabar mes irgi, vat, čia irgi naujiena, bet palydinėsim tokį naują appsą, irgi kartu sugalvoja Music City, kuris iš tikrųjų irgi čia bus gal kitų metų, gal jau ir šių metų Prancūzijoje startuoja ir tikrai labai tikiuosi, kad ir Lietuvoje mes šitą dalyką pasileisime. Tai va tas išėjimas iš ribų ir dalinimasis patirtimus be galo daug praturtina ir vėlgi tai labai labai priklauso, noriu užakcentuoti į įsitraukimą, kad iš tikrųjų ant kiek tu įsitrauki tai ir kiek tu iš to gauni. Vėlgi, čia sakau, kai pradėjau galvoti apie tą įsitraukimą, man buvo iš pradžių, ką pasakosiu, o paskui supratau, kad nu, čia šiaip realiai reikės apie viską papasakoti. Nes realiai išvada, bedarant tai, aš supratau, kad realiai mūsų visas darbas yra apie įsitraukimą ir kitų įtraukimą. Ir realiai vienas iš pavyzdžių yra co-creation. Tai čia, aš kaip sakau, čia yra netgi mūsų kaip lofto filosofija.
Aš pati manau, kad niekas kitas, tik žmonės iš tikrųjų kuria dalykus ir viskas tik nuo žmonių priklauso. Ir realiai tas pats loftas, jis irgi kūrėsi kaip organizmas priklausomai nuo to, kas tuo metu buvo mūsų komandai. Ta prasme, čia nėra taip, kad čia mes su Viktoru kažką darėm. Tai darėme mes visi ir mūsų ir visos, aišku, ir sėkmės, ir nesėkmės priklauso mums visiems. Tai vienas iš įdomesnių irgi bendrų kūrybinių projektų, čia praeitų metų irgi gruodžio mėnesį startavęs, yra elektroninės sutartinės. Ir tai irgi parodo, ką galima padaryti įtraukus visiškai skirtingų sričių žmonės. Ir skirtingas apskritai sritis. Mes apjungiame etno paveldą, tai buvo ir verpimo rateliai, sutartinės, elektroninė muzika, audiovizualiniai projekcijos, kurios yra irgi sujungtos su tautiniais raštais ir taip toliau. Šie unikalus projektas, šiai beje, iš tikrųjų, jis šiais, vat, jeigu artimiausiu metu kažkam būtų įdomu, tai gegužės 4 dieną vyksta Heritas toks festivalis, tai Ramintojos bažnyčioje bus šita ekspozicija, tai jeigu norėsit, galėsit pasižiūrėti. Bet tai irgi yra apie tai, kaip yra įsitraukimas, nes tai yra ir programavimas, ir muzika, ir menas. Ir ką gali visi kartu padaryti žmonės, tai tiesiog sujungus galbūt netikėtas ir įtraukus netikėtas sritis, tai yra tikrai labai unikalu. Ir ką irgi minėjau, iš tikrųjų sakau, pradėjau galvoti apie tą įtraukti ir paskui supratau, kad tai palaukti, čia tada reikia šiaip apie viską pasakoti, nes realiai visi mūsų didieji projektai, ar tai būtų What's Nextas, kuris iš tikrųjų traukia ir yra būtent ne mūsų vienų darinys. Mes turime didžiulį tinklą partnerių, kuris yra tiek lietuvių, tiek užsienio labai stiprių partnerių, tokie kaip Dezin portalas, dizaino ir architektūros portalas arba University of Underground iš Amsterdamo, Chaos Pilot, stipriausia kūrybiškumo mokykla Danijoje, bespaukai ir taip toliau. Ir ta prasme, tai atsiranda tiesiog organiškai. Aš kaip visą laiką sakau, nieko nėra baigtinio, viskas yra procesas. Tu visą laiką kuri, bet tai yra būtent įtrauktis ir kitų įtraukimas ir jų žinių įtraukimas ir pateikimas yra tik didžiulė pridėtinė vertė. Ar tai būtų novusios muzikos inkubatorius, kuris įtraukia jaunas grupes, jas suveda su žiūri, kurioje yra vadybininkai, prodiuseriai, festivalio organizatoriai ir taip toliau. Atlėkštutės, ateinam ir atnešam. Vat, nu, jūs tik dabar įsitraukit, jūs tik tai dabar save parodykit, bendraukit ir iš to iš tikrųjų gimsta labai daug dalykų. Ir tarkim, tas pats novusas, gal čia net ne visi kas žino, bet iš tikrųjų ir solo ansamblis dalyvavo, ir Kašpirovskio dantis dalyvavo, ir vat, kas iš to gimsta ir kaip viskas keičiasi, iš tikrųjų nuo ko reikia. Ir tai priklauso labai nuo pačių žmonių, nes buvo iš tikrųjų pas mus ir tam pačiam novuso projekte jaunų grupių, kurios ir laimėjo, bet net nepasinaudojo to prizu. Tarkim, buvo prizas įrašas studijoje arba videoklipas ir net nesugebėti tuo pasinaudoti. Tai čia jau, taip sakant, tu atneši ant lėkštutės, bet jeigu nieks nepasinaudoja, nu, tai, taip sakant, jau čia nieko nebepadarysi. Arba ta pati Open galerija. Vėlgi, ta prasme, įtrauktis tai nėra vien tik tai, okei, menininkai, lietuviai, užsieniečiai, savanoriai, čia visi bendraujam ir ten taip toliau. Tai yra įtraukimas visos bendruomenės, tai yra įtraukimas nekilnojamo turto savininkų. Ir tai yra labai dar ir, netgi ir sudėtinga ir visus įtikinti ir parodyti ir viziją ir panašiai. Bet kai tu tuos žmonės įtrauki, jie patys dega. Jie dabar yra taip, kad manęs labai daug kas klausia, sako, tai kaip čia jūs taip visi duoda čia, tai čia visi taip sutinka. Nu, sakau, jie dabar prašo. Sakau, čia ne tik, kad sakau, jie jau nori visi, jie jau įsitraukia.
Aš pagalvojau, kadangi vis tiek neturim daug laiko, aš noriu panagrinėti vieną iš tų projektų, kuri taip truputėlį plačiau apie tą įtraukimo momentą, kuris gali padėti ne vien tik tai kaip ir mąstymą, bet net ir komunikacijoje ir apskritai dirbant su projektu. Tai noriu galbūt taip daugiau pristatyti Uptown Marketą. Tiesiog pasirinkau bet kurį iš jų, kad galima būtų daugiau apie tai pašnekėti. Tai iš tikrųjų paskutinė čia yra kampanija, paskutinės pavasarinės mados ir dizaino mugės. Ir kaip ir matote, pati mintis, jinai gimė jau pačiam vizuale. Ir čia iš tikrųjų jūs matote lietuvių dizainerio darbus. Ir mūsų ta mintis buvo iš tikrųjų, kūrėme reklamą, nu visi, kas dirba reklamą, marketing ir toliau, koncepcija, idėja, nuo ko pradėti reikia galvoti. Ir iš tikrųjų buvo tas, vat, kodėl mes neįtraukiam tų pačių dalyvių. Taigi jie yra čia svarbiausia. Ne taip, kaip čia mes čia kažką nupaišysim ar panašiai. Parodom juos, įtraukiam juos. Ir iš tikrųjų visa kampanija buvo remta būtent grįsta tuo įtraukimu. Nes iš tikrųjų patys analizuodami pamatėme, kad, ką ir matome, čia aš tiesiog įdėjau irgi kaip print screeną iš pranešimų spaudai, kad kūrėjų istorijos jos apskritai viską keičia. Šiaip kalbant apie vartotojiškumą ir taip toliau, aš tikrai būtent esu tas žmogus, kuris tikrai neskatins, eikit, pirkit ir taip toliau. Aš esu tokia kaip tik labai mažai perkantis žmogus. Bet man patinka pirkti dalykus, kurie turi prasmę. Kur tu ar nešioji ar drabužį, ar tu turi daiktą namuose, kuris turi istoriją, turi legendą. Ir tada atsiranda visai kita vartojimo prasmė. Ir būtent aš iš tikrųjų įsimylėjau tuos visus lietuvių dizainerius, išgirdusi jų istorijas, klausydama jų istorijas, ir jos yra būtent apie tai, kodėl jie tai daro. Ir tai yra, ir tai labai įkvepia juos naudoti, nešioti ir panašiai. Ir kitas yra dalykas, tai nėra tai, kad mes čia išgailėščio. Lietuvių dizainerių darbai iš tikrųjų atspindi visas pasaulinės tendencijas. Tas ir buvo mums labai didžiulis toksai, ta prasme, kad mes turim didžiulį turtą, jie iš tikrųjų visi būtent atspindi absoliučiai visas pasaulinės tendencijas ir nieko nenusileidžia. Ir kitas dalykas, mes dar tą vartodami prisidedame tiek prie jų auginimo, tiek kažkokią tai vertę ir prasmę neždami. Tai netgi ir visa mūsų komunikacija iš tikrųjų ir buvo pradėta galvoti apie tai, kad kaip mes nekalbame apie, o bus tas ir tas ir tas, bet mes kalbame apie tam tikrą kategoriją ir įtraukimą visų kitaip, tarkim, kalbant apie apskritai, tarkim, tam tikras tendencijas, kalbant apie namus, irgi kokios irgi tendencijos, kurios jau apjungia. Ir iš tikrųjų Uptown Marketas buvo ir ta pati platforma, kuri irgi suinicijavo, vėlgi viskas organiškai vyksta, kai tu esi įsitraukęs ir tau rūpi, tiesiog dalykai, jie gimsta, nu, tos idėjos, jos tiesiog gimsta, jos neįmanoma, jos negimtų. Tai tas pats CreativeMornings leidinys, kuris iš tikrųjų ir buvo inspiracija Uptown Marketas, ir tiesiog paprasta problema, kad o tai kur galima dabar čia juos visus, kažkaip norėčiau dabar visus vat, pamatyti vienoje vietoje. Tai to nebuvo ir dėl to ir atsirado kitas žingsnis, tas CreativeMornings, kuris iš tikrųjų, aš kaip sakau, visi projektai yra didžiulis procesas ir jie gali vystytis paskui, kaip tu nori. Tai tas įtraukimas ir apjungimas, aš pradėjau jausti, kad kuriasi tam tikra, čia nebūtinai, kad čia mes tą darome, bet vienas kaip iš tokio kažkokių tai pagalbinių žingsnių, pagalbinių dalykų, kad kuriasi tam tikrai ir bendruomenė. Jų pačių, jie patys vienas kitą atranda ir taip toliau. Ir iš tikrųjų va šitoj konferencijoje iš to pačio įtraukties, vėlgi aš tikrai
pati net juokiausi, sakau, kaip sutapimas dėl pačios temos, bet vėlgi, kaip kilo tada net ir mintis, kad reikia pristatyti tas kurie, visas istorijas. Ir mes padarėme Uptown Talk su tokia kaip ir atskira kampa, kuriame patys kūrėjai, jie papasakojo savo istorijas. Ne, mes kvietėme ten mados žinovų, čia padarysim seminarą ir ten taip toliau, čia prie papildomai, prie pačios mugės, bet pati mintis ir buvo, kad įtraukėm juos pačius. Iš tikrųjų, tai iš jų pačių ir atėjo ta iniciatyva. Kažkas tiesiog užsiminė, kad aš norėčiau papasakoti ir tada taip viskas rutuliosi ir išsivystė į to, kad užsipildėmės turėjom puikius, iš tikrųjų, pasakojimus, kur žmonės tiesiog pristatė tą savo visą idėją. Vėlgi, ir čia prieisime ir prie lobių dirbtuvių, matot irgi galbūt čia vienas didžiausių man įspūdį palikusių ir dalyvių. Bet kalbant ir apie įtraukti, vėlgi, kad tai nebūtų tik tai mugė, kad atėjau ir nusipirkau, kad tu galėtum čia įtrauktis yra visame kame. Tarkim, pardavinėjom arbatą, duodam paragauti jos. Jau visai kitaip, jau yra visai kitoks įtraukimas ir pačio vartotojo į ir kaip tu nenusipirksi paragavęs. Ar ta pati muzika, tarkim, tuos pačius plokštelių pardavėjus, mes juos įtraukiame, kad kam imti kažkokius kitus muzikantus, jeigu mes turime prekeivius, kurie prekiauja muziką. Tai jūs ir pagrokite savo selekciją, jūs ir parodykite tai, ką jūs turite. Vėlgi, įtraukimas per tokius net ir mažus žingsnius, bet tai visiškai pakeičia ir pačių dalyvių nusiteikimą ir iš tikrųjų patį rezultatą. Ir be abejo, iš tikrųjų, vienas didžiausių man įspūdžių, tikrai stiprų įspūdį yra palikusių, tai būtent lobių dirbtuvės. Ir tai buvo, kadangi šitoj mugėje buvo tiek dizaino, tiek mados, tiek namų, apyvokos irgi dalykai pardavinėjami. Mes turėjome tokius dalyvis lobių dirbtuvės. Tai yra organizacija dirbanti su intelekto negalę turinčiais žmonėmis. Ir iš tikrųjų jie kuria daiktus, kurie vėlgi, kas yra tikrai didžiulė nuostaba, jie yra labai kokybiški. Prasme, jie pardavinėjo mugėje lempas, kurios iš tikrųjų šiaip tai tikrai ir ne tik tai, kad įdomus ir geras dizainas, bet jūs pamatytumėt, kaip jie yra apdirbti ir išdirbti, kiek ten meilės sudėta ir tas nušlifavimas, kuris, man atrodo, čia niekur kitur, ten pramoniniu būdu to tu neišgautum. Ir buvo labai toks irgi įdomus momentas. Kolegė, kuri iš tikrųjų nes jie dalyvavo ir tose Uptown Talksuose, ir kolegė man sako, labai jaudinas iš tikrųjų. Sako, aš nežinau, kaip čia man reikės šnekėti, ar aš čia, žinai, visą nežinau, ar čia ką nors nepasakysiu, neužduosiu kokio netinkamo klausimo, kaip čia reikia jaustis ir ten taip toliau. Ir aš sakau, tai relax, viskas čia bus gerai. Ir iš tikrųjų man pačiai, žinokit, nors atrodo, čia jau tolerancijos viršūnė, bet žinokit, tikrai man pačiai tokį gilų įspūdį padarė, kai aš pamačiau tą patį žmogų šnekantį, kuris, taip prasme, čia mes turime kažkokių tai problemų, čia mes turime kažkokio įsteikimo, jis yra absoliučiai atsipalaidavęs žmogus, labai geras žmogus ir iš tikrųjų, bet ne veltui aš uždėjau lobių dirbtuvės šitoj vietoje, nes irgi labai įdomus buvo pokalbis, kad sako, tie žmonės, jie į darbą, jie neteina į darbą dėl darbo. Jie ateina dėl žmonių. Ir iš tikrųjų, pačios didžiausios lobių dirbtuvės yra va čia, pas mus. Tai ir šitie žmonės mus to mokina. Ir man tai buvo taip nerealu, nes aš iš pradžių turėjau tokių abejonių, kaip čia atrodys ir taip toliau, kaip čia kitiem galbūt atrodys. Nu, tu prasme, shame on me, kad aš netaip galvoju.
kai aš pamačiau ir susipažinau su šitai žmonėm, man atrodo, kad tai yra privaloma matyti tokius žmonės šalia ir tai yra absoliučiai normalu ir mes turim, nu, laužyti tuos tokius barjerus ir galvoti, kad kitoks tai yra kad nežinau, nu, ta prasme, net sunku ką pasakyti, nes jie netgi gal geresni už mus, iš tikrųjų, ir mums yra daug ką pasimokinti. Tai va, tai taip trumpai apie įtraukti ir nežinau, gal dar kokių klausimų turit, galėtumėm ir pratęsti drąsiai, iš tikrųjų. Jo, iš tiesų, tiesą pasakius, man čia buvo šitoj vietoj ir labai toks įdomus momentas, nes realiai, kai mes pradėjom, 10 metų jau vyksta visa šita iniciatyva, realiai, kaip ir minėjau, mes neturėjom visiškai iš ko mokintis. Atrodė, kad absoliučiai esam savo moksliai ir atrodė, kad tos problemos tai tikriausiai tik tai mum čia galioja, nes tiesą pasakius, nu, neturėjom net su kuo pasitarti, kad taip ateičiau ir vat Lietuvoje vat atsisėčiau ir turėčiau su kuo pasišnekėti, nes nu, truputėlį laužėm ledus ir ėjom tam tikrų visiškai neišmintų keliu. Tai atrodė, kad nu, kartais nusproksta net galva, kaip nesupranti, ką daryti. Ir tas susitikimas būtent su prancūzai, italai, kroatai, austrai, belgai, graikai. Tas momentas susitikimo, kai tu pradedi tiesiog festivalio, nežinau, kažkokie tai peripetijos, problemos, ir tu supranti, kad lygiai tas pas juos yra. Ir kai tu supranti, kad tu gali atsisėsti ir kalbėti ir pasitarti, man tai buvo va, tas didžiausias galbūt iš tikrųjų, kad tos problemos visur galioja. Ar tai būtų auditorijos klausimai, ar tai būtų, tarkim, nežinau, pavyzdžiui, va, skirtumas, o ne auditorija. Va, tarkim, Prancūzijai stovim Europavokso festivalį viduryje ir matom, jau renkasi žmonės ir jie visi tvarkingai, prancūzai, tuk, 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 į eilutę. Ir ta eilutė, nu, žinokit, nu, va taip, jinai ten kilometrais ir visi stovi, šypsosi, ten šneka, kas ten kavos jau nusipirkęs, kas ten burgerį. Ir mes tai visi sėdim, mes atsimenu, italai, ai, ne, mes, graikai ir kroatai. Ir taip, čia taip būna, taigi pas mus čia nuverstų, man atrodo, tą festivalį, jeigu čia reikėtų taip ilgai laukti. Turiu meni, kad tu iš to irgi gauni kažkokį tai insightą, kad čia tik tai okay, kad, ta prasme, gal čia tik tai yra, nu, toksai požiūrio klausimas, kurį mes galbūt čia grįžę galim irgi keisti. Nes visur yra žmonės. Žmonės yra žmonės. Visur, ar būtų Afrikoje, ar Lietuvoje, visur yra žmonės, bet sakau, bet tas, ir tarkim, kultūrų vėlgi ar skirtumai, arba pavyzdžiui, kalbant apie Europavoksą šitą projektą, man buvo irgi vienas didžiausių įspūdžių, kad kai, čia gal jau prieš 6 metus atsimenu, kai mes pirmą kartą susitikom, ten buvo dar daugiau šalių, iš tikrųjų paskui daug kas ir atkrito, ne visus ir priėmė tą projektą. Dėl ko labai džiaugiamės, kad iš tikrųjų mes išlikome iš to regiono, atrodo tokie lyg ir atskirtis, ten Italija, Graikija, Kroatija, Prancūzija, Belgija, lyg tai visas toksai, va, žinai, ir vis, žinai, Lietuva. Bet vadinasi, šitas mažas undergroundas turi savo kažkokį potencialą didžiulį. Tai vienas didžiausių įspūdžių man buvo, kai turėjom užduoti pirmą kartą susitikę, kad visi pristatome savo Lietuvos, tarkim, Lietuvos top 5 grupės. Ir lygiai taip pat mes išgirdom kroatų, italų, graikų, tuo metu dar lenkai buvo. Aš labai atsiprašau, tikrai nieko prieš, bet tuo metu man atrodė, kad lenkai iš viso muzikos geros. Nu, ta prasme, Lenkijoje muzika, nu, man atrodė kažkoks crazy dalykas. Tai prasme, bet vėlgi čia yra blokai mūsų galvoje ir tuo metu, kai visi pradėjo pristatinėti savo grupes, nu visi žino, kad jie turi ir garbanotus basistus savo ir turi, tai prasme, visi turi nerealios muzikos ir man tai buvo visiškas toksai atradimas, kad o, oh, wow, kad muzika, gera muzika nėra tik tai UK arba USA, kad tai buvo visiškai toks atradimas, tai
Tai, tai tokie, tokie dalykai, jie iš tikrųjų, sakau, nu, kaip greuna kažkokius tai barjerus ir, ir stereotipus. Tai, tai aš manau, ir, ir tas vat, jausmas, kad iš pradžių atrodo, žinai, vat, mano irgi viena iš, iš pirmųjų galbūt toks įspūdis, kuris taip, nu, tokį proveržį labai didžiulį padarė aš. Čia labai jau senai, jau nežinau, jau čia prieš kiek tų metų. Bet aš dirbau MTV, buvau MTV marketingo vadovė ir atsakinga už Lietuvą, Latviją ir Estiją. Ir atsimenu pirmas kartas, kai važiavom su Tomu Ramanausku, kūrybos direktoriumi, mes važiavom pirmą kartą pristatyti savo jau čia jau international maždaug susirinkimas, emerging markets, visi susitinkam, pristatysim savo marketinginės strategijas. Ir tuo metu aš važiavau, aš atsimenu savo tokį... Nu, jau čia mes, jau tokie vargšiukai, jau čia, žinai, jau duoktų dieną. Nu, kažkaip ten. Ir kai atsimenu, atsisėdom ir pradėjom klausyti kitų visų prisistatymų ir, ir savo marketinginių strategijų pristatymų, toksai buvo, susižvalgiam su tom, tavrusime, rimtai. Tavrusime, tas susivokimas, kad nu, mes labai savęs nedavertinam. Ir tas susivokimas tam ypač tarptautiniam lygmenį, kai tu supranti, kad mes ne tik, kad neprastesni, mes galim būti daug kartų geresni, ne? Tai prasme, kad iš tikrųjų viskas vėlgi priklauso nuo žmonių ir čia nėra, žinai, kažkokia tai šalis geresnė ar blogesnė. Tai, tai tas irgi labai padėjo nu, tokia kaip ir savivertei, susivokimui ir kažkokiai drąsai galbūt imtis didesnių dalykų. Nes kodėl ne? Prasme, pasaulis dabar labai atviras, galima daryti viską dirbant Lietuvoje, gali visą pasaulį apimti ir, ir, ir tik tai mąstyti reikia plačiai ir, ir nebijoti. Man pačiai labai tas padėjo toks, žinai, nežinau, žinai, gal kitams, kol pats nepajauti to, nu tokio, vat, neišgyveni to jausmo, gal taip neįsisąmonini, bet man tas buvo labai stiprus toks smūgis, kad čia viskas su mumis tvarkoja. Jo, žinai, 24 valandas ir vyksta įsitraukimas. Aš manau, kad vėlgi, kiekvienas turi savitą modelį gyvenimo, kiekvienas kuriasi taip, kaip jam yra patogu ir faina gyventi. Mes atradome savo modelį. Aš nesakau, kad buvo lengva. Iš tikrųjų, tai dirbti kartu su antra puse yra, yra iššūkių. Bet jeigu juos perpranti, tai yra, nu, vienas geriausių dalykų. Nes vienas dalykas, tu visiškai tuo žmogum pasitiki. Ir, ir aš iš tikrųjų pasitikiu ne tik dėl to, kad tai yra mano vyras, aš jo pasitikiu kaip profesionalų. Aš tiesiog žinau ir jis žino apie mane, kad, kad jeigu yra rytoj deadline'as ir jis yra atsakingas, bus padaryta, jis žino atvirkščiai. Bet tas mano, mano toks, toks modelis ir yra, kad mes šiaip gyvenam, susitvarkiam taip, kad gyvenam šalia lofto, tai vaikai irgi yra integruoti, įtraukti, jie eina ir su visais apsauginiais, labas, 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 labas. Dabar prasme, kad nu, visa tai nu, pasidarė toksai kaip, kaip nežinau, taip, 24 valandas per parą. Ir, ir tikrai labai mes vertinam šeimą, mes daug leidžiam laiko kartu, realiai. Nėra tas, tai nėra taip, kad mes tik dirbam, bet, bet tas darbas kartu mus, man kažkaip irgi tas vat, įsitraukimas ryšys, aš visada jaučiuosi kartu, nes jeigu aš galvoju, mes būtumėm kita linkme nuėję, nes abu esam darboholikai, aš sakau, būtų galbūt, nu, net nerastumėm laiko, ta prasme, būtų daug sudėtingiau. Tai. Bet čia kiekvienam savas modelis. Nu, dar pasidėti klausimą. Kas nors? Tai gal tiesiog paprastai traukties klausimas. Ar buvo kažkokia failing story, kur, tarkim, akimirką buvai suabejojus su tuo? Nu, tiesiog, ta prasme, čia kaip sėkmės istorija, viskas taip gražiai, gražiai, bet būna tokia atveju, kad tu tiesiog atstoji. Ir nu, va čia jau yra toks dalykas,
tu nepajudėsi nei į dešinę, nei į kairę, galbūt tas sprendimo būdas kažkoks. Nu, žinok, nebuvo čia jau tokia labai graži ir paprasta ir viskas čia taip rožiam klota. Aišku, aš pasakau galbūt apie tam tikras įžvalgas, kodėl ta įtrauktis yra svarbi. Man norėsiu jums papasakot, kodėl jinai, nu, kad tai yra net kažkoks primetamas ten europinis standartas, kaip sustainability ten ar panašiai, kas atrodo, žinai, nuvalkotas, atrodo kaip žodis, bet kiek jis turi savyje iš tikrųjų, kai tu pasigilini, nu, to turinio. Tai lygiai taip pat tai įtrauktis, bet istorija tai tikrai nebuvo, jau čia taip rožiam visą klotą. Buvo visko va tai va ir realiai pagrindinė įžvalga, nu, yra nepasiduoti. Ta prasme, šiaip jeigu, nu, visada užduodi, tikrai buvo daug kartų, kur atrodo viską metam, nesąmonė, kiek galima, čia viskas grūna, čia niekam nereikia, atrodo jau, nu, visko buvo tikrai, nu, ta prasme, depresijų ir verkimo ašarų, aš net nemoku pasakyti, kiek buvo, ta prasme, aš gyvenime dar nevienam tiek darbe nesu ir verkus, ir krokodilo ašarom, ir buvo situacijų, kur mes iš viso sėdėm su Viktoru ir net nežinom, ką, nu, ta prasme, net duonos neturim už ką nusipirkti. Realiai nuėjom į minusą, festivalis ten belenkas, žmonės išlaikyti, atrodė, nu, man atrodė, kad grūna šiaip pasaulius man po kojom, va čia atsiveria praraja ir aš ten kažkur nugrimsiu. Bet vėlgi tas toks prasmės galbūt dalykas, nes šiaip negaliu sakyti, aš visada dirbau darbus, kurie man labai patinka. Aš apskritai tuo tikiu, kad negalima dirbti tai, kas tau nepatinka. Aš nelabai to net supratau. Nu, man labai gaila žmonių, kurie nepasiryšta, bet čia nuo drąsos. Vėlgi, ir tikrai tai yra daug sunkesnis kelias. Aš pati palikau labai puikiai, labai gerai apmokomas profesionalės darbą. Ir iškeičiau į kažkokią nežinę, kuri atrodė tuo metu, mes net krizės laikotarpiu visą tai pradėjom. Vyras, menininkas, viskas ne, nu, tarsime, žinai, vaikai auga, tarsime, atrodė, nu, crazy visiškai, ką aš čia darau. Bet tas tikėjimas ir nepasidavimas, nu, aš manau, kad čia yra vienas svarbiausių dalykų, kad nu, vis tiek viskas ciklas. Tu turi praeiti, niekas negimsta paprastai, ne vienas geras dalykas, jisai be skausmo, be kančios, kaip ir gimdymas. Dabar esame, nu, nieko nebus, jeigu tu neiškentėsi, vat geriausi projektai ten, nežinau, anksčiau dirbau Gauminoje, atsimenu, digital agentūroje. Nu, ne vienas geras projektas, kuris gavęs ir apdovanojimus, nebuvo per kažkokį tai vidinį, kur jau ten per negaliu. Jau nekenti to projekto ir vis tiek blogai ir tu galvoji kažkas tas idėjas, kol išgindai kažkokį tokį, vat, kažkokį tai koncepciją, kur nepasiduodi ir ieškai ir tai va, tai čia tik tai įžvalgas. Sunkumų būna ir tam reikia į tai žiūrėti kaip, ką žinau, natūralų dalyką, manau, bet to nieko nebus. Ačiū labai, Živilei.